kanalas, mano kanalas. Jeigu kažkas čia užsukęs į svečius, mano skalbinių virvės, pradeda bopinti mano džiausiai skalbinių. Duok dėlės matuotis, mačiau savęs, paskui dar jau visi reikia komentarai. Oje, matot, jie jiems netinka, šlapiai nepakankamai išpiešti ir apskritai dydis netoks, ar išvirkščiai išvirsti. Tai čia ne mano problema. Šiame kanale jūs galite išgirsti tokios informacijos, kuri siauresnio požiūrio žmonėms individualiai gali pasirodyti pagal jų ribotą vertinimą kaip įžeidimai ar žeminimai. Apie tai aš jūs ir perspėjau. Po mano vaizdainio paskelbimo būtent snukekniai apie tuos kelmes uniformuotus nekompetitinguosius, žiūriu, atsirado toks, nu, dabar ganėtinai populiarus reiškinys, kaip čia dabar trolių fabrikas įsijungia. Ir jeigu jūs pažiūrėsit, sakau, tam Facebook'e po tuo klipuku, po tuo vaizdainiu mano, pamatysite ant komentarų įvairiausių, nu, bet tokio kiekio komentarų, per visą tą laikotarpį, kol gyvuoja tas mano kanalas, subjektyvus pamyslymai, nu, aš dar nesu matęs. Prasukau, pasižiūrėjau, pasiskaičiau, nes ten pastovė tie pranešimai apie tas naujienas, iškrenta, žiūri, jopta, ten keletas šimtų greit tūkstančiai sais. Nu ir ką patvirtina visų tų rašliavų, nu, iš tų neadekvatų kontekstai, kai skaitau. Nu, tai tą ir patvirtina, ką ir gerbiamas signataras Rolandas Paulauskas pasakė, ir aš galiu paantrinti, nes praktiškai irgi patikrinta ir tai yra aksijoma, ir kurios nepaneiksi, kad apskritai visuomeniai didelė dalis yra tos banduomenės, labai didelė dalis banduomenės ir tų kompleksuotų, kamuojamo Daningo-Kriugerio sindromo, kaip aš sakau, buratinų medinių, bent jau iki pusės, kurie išsiduoda tai savo komentarais ir tomis mintimis reiškiamomis, nerišliomis ar ten rišliomis, dažnai su gramatikos ir skirybos klaidom, stiliaus klaidom, logikos nebuvimu, bet sakau, ten pasirašo kartais, nu, komentaro tarsi nėra pasirašo, ten daunas, pavyzdžiui, koks nors, nai, dalbajobas, klaunas, durnius, vardais pasirašo, pavardžių aš nežinau, jų neklauskit, jie tik vardus savo tos pasirašo, kaip ką tik paminėjau, pavardžių nežinau, tai aš jų kartais ir paklausiu, tai jeigu tėtė su mama davė tokį vardą, tai kokia jūsų pavardėti, kaip sakant, arba kitų komentarų net sunku ką nors pakartot, pakomentuot, nes logikos ten, kažkaip aš sakau, su logika draugavau, bet ten logikos nerandu, tai paklausiu tarsi taip, tai aukšta palmė buvo, ar kaip, nu, tikėdamasis, kad užteks bent tik į intelektą to suprast, kad aukšta palmė tai yra ta palmė, iš kurios jie iškrito, va, tie buratinai. Tos nepykantos tokios, kiek ten visokių ale patarimų ten tokių, bet tokia griežta liepiamąja nuosaka. Paskui būrys didelis Rembo sindromą turinčių, nu, bendrai paėmus galima būtų apibūdinti tokiais žodžiais, reiškia, žiūrint tą vaizdainį, kur mes sumarėm tiek kelmes, tiek šakiuose dar ten pripliusuojant, sakykim, vot aš tai būčiau ten, vot aš tai būčiau ten, jiem ten tavo, snukiais, vienu žodžiu, laukus čiuprinos, snukiais į asfaltą, rankos už nugaros ten, o tai jie man ten būtų paaiškinę, ten į balą net kažkaip buvo ir tokių ten komentarų. Kita rūšis tų komentatorių tokia, nežinau, užsienį matyti ilgai užsisėdėję, pamiršę, kaip čia kolonų bananijoje viskas vyksta. Vot Amerikoje tai čia jam būtų iš karto, ten pizdėts ir tas anas. Vot Prancūzijoje tai jau būtų seniai nušauti ten. Vot Vokietijoje tai jau seniai būtų patvarkyti. Kaip ten kas kur būtų buvę, arba ką jūs ten būtumėt padarę, bet, nu, tai yra, kaip sako, jeigu babutė būtų su kiaušiais, tai būtų senukas. Nu, bet taip nebuvo, ne. Ir tai vyko ne kažkokioje Amerikoje, nu, metropolijoje sąlyginai su mūsų kolonų bananėje lygint, taip, kad nepanikit kolonijos su metropolijoje. Tai vyko ne Vokietijoje, kur aš nemažai metų pragyvenau. Tai vyko ne Prancūzijoje, kurioje aš nebuvau. Nu, tai vyko čia, kolonų bananijoje. Ir jūsų toj kolonų bananijoje nėra. Ir jeigu jūs norint ką nors man konkrečiai ten pareikšti ir parodyti ar pademonstruoti, vat aš tai ten būčiau arba kaip būtų buvę, tai jūs galite atvažiuoti, va čia va. Nu, aš koordinatės kelbiu, galiu pakartuoti jums, ačiū. Nu, šeštadienys tai iš tikrai čia būnu, nors būnu vos ne kiekvieną dieną. Tai yra šeštadienys nuo 10 iki 12 valandos galite atvažiuoti gyvai ir pademonstruoti visus tos jūsų
norus, pasiūlymus, galimybės tariamojų nuosakui, ką jūs būtumėt, nu, arba kas man būtų buvę, jeigu. Nu, galėsit išaiškinti, o čia ant rasto atsisėsit, paaiškinsit, aš kantriai išklausysiu, nu pažadu, kantriai išklausysiu, kaip sakant, ir paskui pareikščiu savo subjektinę nuomonę, argumentuotą, ką aš apie visą tai manau. Atsakysiu jūsų klausimus, jeigu bus verti atsakyti. Nes kitaip tai visi tie va tokių, nu, sakau, Rembo sindromo kamuojimo, Dauningo Kriugerio psichologinio paradokso kamuojimo, visi tie pliurpalai virtualus, ten tos rašliavas, niekas kitas, kaip, nu, kaip čia pasakyti, mano vertinimu paprastai, pasakysiu, nu, triokalavimas, nedaugiau. Tik tai triokalai gali triokintis virtualiai, nepasirodydami ten, amsėdami kažkur iš už virtualaus kampo, kai karavanas jau seniai nuėjo, kaip aš sakau. Tai vat, mano karavanas jau seniai nuėjęs, tas žmogiškumo, vyriškumo karavanas, jau tai įvykiai seniai, aš jau treti metai tos krypties aktyviai laikausi, o jūs dabar tik tai iškrentat iš palmės, susitrenkėt, apsidairot aplinkui, kur čia nukritot ir pradedat lo. Nu, aš čia kreipiuosi tos rašlevistus, sakau, kamuojimus ten įvairių sindromų, nepilnavertiškumo komplekso, kaip sakau, jums tikriausiai mokykloj, nu, aš čia subjektyviai taip, iš patirties žinau, kad aš mačiau tos įvykius praktiškai, jums tikriausiai mokykloj subinės spardė vyresnėje arba net klasiokai, nes jis būtų kompleksuoti, nesugebantis su save pastovėt, šalabonus gaudavot pastoviai ir užsikompleksavę. Daugelis tokių nuėjo į, taip vadinamą, dabartinę policiją dirbti. Aš nesakau, kad ten absoliučiai visi lochai, primištliniai, kažkokie baltaraiščiai, nu, iš tūkstančio vienas galbūt yra idėjinis koks nors, kurį tikrai gali pagarbiai vadinti mentu. Mentu, nes mentas, tai, nu, sakykime, jau dabar vos ne kaip komplimentas yra, o policistai, policajai, tie šunis ar dar kaip kitaip, tai vat visi nubėgo į tą policaitūrą dirbti ten, baltūraiščių trūksta, tai uniformas juoduoja. Tad pasižiūrėjus į reakcijas po tų mano filmukų, matyt, gerai, aš kažkam ant mozolio užminiau, kad pažadino visą tą trolio fabriką ir įsijungė, nu, bet dėkui už reklamą, dėkui už tas peržiūras, nors aš iš jų jokios materialios naudos neturiu, sakau, pas mane nekoks komercinis projektas, aš tiesiog vyras gyvenu savo gyvenimą taip, kaip aš jį noriu gyventi, nelipdamas niekam per galvą ir niekam nekenkdamas. Ir bandydami mane ten kaltinti, kad, nu, aš ten pažydžiau kažkokius įstatymus, administracinį kodeksą kažkokį. Kokį administracinį kodeksą? Aš, kas čia aš per objektas, kad man nereikia dar administruoti kažkam prižiūrėti, kaip vaikų darželiai kažkokie auklėtojai, ten auklytė kažkokie. Nu, hebrytė, jeigu kažkam aš atrodo neveiksnus, tai dar sakyti pakartosiu, galėt atvažiuoti gyvai čia mane pačiupinėti ir įsitikinti, išmatuotą mano veiksnumą. Ką jūs norit, galite išmatuoti? O vieniems ten rūpi kokios apimties bicka, kiek pastumė, kitiems kiek kalbų moko, tretiems kiek įstatymų žinau, kokius diplomus turi, kas mano per išsilavinimas, kokia mano profesija, nu, tai važiuokit, aš jums viską čia papasakosiu, aš nieko neslėpiu, kaip sakau, vakar, ne, užvakar, jau atsiprašau, vakar rokiškai buvo, užvakar va, atvažiavo, vakare visai, tai 9 valandą iš Kauno, tie du policukai, pagal telefono lokaciją jau kartuojasi, susirado, taip, kad, nu, ir pašnekėjome su jais, nu, tai jie uždavė konkrečius klausimus, aš jums konkrečiai ir atsakiau, tai lygiai taip pat ir jūs galite, ta, salerkos nėra, laiko neturi tingita, ne. Tai čia jūsų tik atgavorkės ir bazarai. Jeigu triokinatės, kažką gazdinat ten, sakau, kaip mane ten į pavėsį padėsit, ar prisuksit degonį, dar kitokius grasinimus įvairiausius čia varatumus. Tai, kievra, va, aš čia va gyvas, va. Nu, tai sunku jums čia, atvažiuokit, nu, atsistokit į eilę, tik tai, nes čia tokių grasintojų, gazdintojų, tokių čia prūdus tvenk. Tai va, hebrytė, atsistosit į eilę, sulauksit savo eilės, galėsit man kažką parodyti, pademonstruoti, ko aš nežinau, apie ką negirdėjau ir ko nesuprantu. Ką čia dar pridurti? Tiek daug vėl pribazariau, galbūt kažką užmiršau. No. Kaip ir viskas. Ai, tiesa, va, šį šeštadienį. To biš tai, sakiau jau, šiferio nupirkau. Bandysiu dengt stogą. Tai pagalba reikalinga yra. Paduotų to šiferio lapus, vienam čia pasitampyti, nu, yra reikalų, sakant, tai jeigu kas atvyksit, būsiu dėkingas. Tai jeigu dar pranešit iš anksto, kad atvyksit į mano elektroninį paštą valdomą, tai būsiu dar dėkingesnis. Žinosiu keletui, nu, kiek žmonių ruošti pietukus. Va, taip, kad skaičius yra svarbus. Nu, tai va dabar tikrai jau tieko. Užteks pliurti.